Laidą pristato. Liaudies išmintis sako: tam, kad santuoka būtų tvirta, prieš vestuves vyras bent kartą turi pamatyti būsimą žmoną be makiažo. Plačiau miestelio naujienas aptars politikių klubas. Sveika, kolegė. Nu, labas, labas, kad geresnė pasijumu. Ar jūs, kolegė, pamenate buvusi ir esame šaumeną, buvusi Seimo narį, buvusi Seimo pirmininką Arūną Valinską? Nu, kiepgi, pamenu, kasgi nutika? Pamenate, jis kažkada kažkam pareiškė, kad yra vienas iš trijų aukščiausių valstybės vadovų. A, nu taip, kiepgi jį pamiršė, kai buvo gal šaumina Seime, o šitą ją auksinę mintis, taigi ilgam turbūt mūsų žmonė ministrygo atmintin. Taigi, kaip sakote, buvo. Bet trumpam, nes dar 2008 metais gruodžio mėnesį bendrovės Rait atlikta apklausa rodė, kad Valinskui, apsisprendus siekti šalies vadovo posto, už jį balsuotų 15% rinkėjų. Labai jaunų, neišsimokslinusių, mažai tie uždirbančių, kaimų ir mažų miestelių gyventojų. Nu tiep, bet dabar žinok, jau ir takiau nebeliko, jau ir kaime visi bajeri supranta ir čia, žinai, mataigi, rinkimai praėjo, nieksgi jų neberinka. Taigi, gerbiamas Šaumėnas sugebėjo per trumpą laiką, taip sakant, politiškai susinaikinti. Na gerai, apie ką čia Valinskas dabar nelabai supratau. Šiandiegi paskutinė sausio mėnesio diena, tu čia apie Valinskų šneki. Ogi tiesiog, prisimeniu jį todėl, kad dabar visi prakalbo apie Andrių Kubilių. A kągi, kugi sako, kuo prakalba, kasgi anam nutika? Taigi politologai svarsto, kad iš trijų gausiausiai Seime atstovaujimų partijų pirmininkų greičiausiai netekti vadovo kėdės gali Andrius Kubilius. Nelabai kalingai supratau, apie kuo čia kalbat. Prie ko čia Andrius Kubilius, taigi anas nei Seimo pirmininkas, nei premjeras, nei prezidentas. Na, taigi politologas Vytautas Dumblauskas ir Lauras Bielinis teigia, kad pirmas iš trijų, kuris kris iš partijos vadovo posto, yra Andrius Kubilius. Klausyk, kasgi tie du kiti? Na, taigi kitų dviejų stambiausių Seimo partijų vadovai – Algirdas Butkevičius ir Viktoras Uspaskichas. Aha, matai kokias pastabas. A dėl ką čia tiep, a ne kitiep? Matai, Vytautas Landsbergis sakė, kad Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai labai prastai jau pasirodė rinkimuose. Aš šitiep, bet taigi jie visai neblagai mano manimo pasirodė rinkimas. Kodėl anas šitiep šneka? Taigi va, kad nebemoka žmonės skaičiuoti. Liaudės išmintis sako, kad iš didelio rašto išeinama iš krašto. Aha, tiep, girdėjau šitų liaudės patarlai. O Lauras Bielinis teigia, kad kol Landsbergis turės pretenzijų dalyvauti partijos veikloje, tol lyderystė šioje partijoje bus suskaldyta, o be to į pakaušį Kubilių kvėpuoja ir Irena Degutienė. A, teisingai, va šita materiela stipri, va, kaip ministrė socialinių reikalų, tai buvo nekokia, ne, bet va, po kiek laiką prasilaužė ir Seimo pirmininkė jau buvo neprasta, va, pritariu, reitingas geras turėjo, net Grybauskaitė buvo pavyzdys, va, nu, stipri materiškė, stipri. O Butkevičius neturi konkurentų, jo reitingai auga, Uspaskichas nebent pats atiduos pirmininko postą gapšiui, o va, Kubiliui prastai, du konkurentai jis maugia. Ale, va, prisiminiau tokį anekdotų. Sakoma, jeigu nori būti ramus savo poste, pasiskirk du pavaduotojus. Tadom anis mušis ir kavos tarpusavį, kuris yra geresnis, ir tavi paliks ramybėj. A va, jei pasiskirsi tik vienu pavaduotoju, tai tada manas kasis pa tavim ir norės užimt tavo postų. O, visai nebloga hipotezė jūs čia išsakėte. Vadinasi, norint nebūti pirmam iš trijų, reikia susirasti daugiau konkurentų. Tai palau, visgi du konkurentus ir turi. Vytautas Landsbergis, Degutienė. Ir kol jie mušis tarpusavė, Kubilius išliks partijos pirmininko postą. Taigi va, per unksti datė politologėlį čia dantis galunda. Mūsų Kubilius taip lengvai nepaėmisi.